mūsų atranką ir dabar kviečiu į sceną dar vieną pretendentą į kitus etapus, Karolį Šileiką. Labas vakaras. Karoli, ar tiesa, kad tu esi buvęs ir nekartą scenoj su tikrai didelėm Lietuvos žvaigždėm? Bet aš su jais tik grojau, o dainuot nedainavau, tad dabar nusprendžiau padainuoti. Čia tau pačiam iššūkis? Tam tikra prasme taip. Gerai. Tai bus rokas. Taip, tai bus Metallica, Nothing Else Matters, mano pati pirmoji daina, kurią aš moku groti gitara. Gerai, pradėk sceną tavo. No matter how far, couldn't be much more from the heart. Forever trusting who we are, and nothing else matters. I never opened myself this way. Life is ours, we live it out we. Just see, and nothing else matters. Oh yeah, trust I seek and I find in you. Every day for us something new. Open mind for the different you, and nothing else matters. Astana, bowlingo terminais kalbant, pataikė, bet straiko nebuvo. O tu čia taip pataikiai, ar tu tikrai žinai, kad aš dėl bowlingo pamišus? Žinau. Ačiū. Straiko tikrai nebuvo ir aš esu žiauriai pasimetus, nes man atrodo, kad kamuolys buvo griovy, bet po to iššoko ir todėl numušė kelis kėglius, o... Aš esu pasimetus, nes iš tikrųjų, ta prasme, aš suprantu, kad yra lygis Metallica dainuoti, bet jeigu gražiai paprašyčiau, padainuotum kokią pačią paprasčiausią Bavarijos dainą? Aš galiu Mamontovą. Aš numirsiu taip pat, kaip ir mes visi, bet prieš tai dar norėčiau tave pamatyti. Man reikėtų kaip paukščiui nugalėtam žiemos, paragaut paskutinį kart to šilumos, kuris klinda iš rankų, meilės pilnų, kuri verčia ieškoti vėl tavo akių. Ačiū labai, ir žinot, Mamontovas, ko gero yra labiau jūsų spalva. Labai laukiau šiame projekte iš tikrųjų roko, ar ne? Kažkas jame buvo pas tave, iš tikrųjų, gerai. Bet ar tu, pavyzdžiui, sudainuotum kokį nors, jeigu mes paprašytume Pet Shop Boys, pavyzdžiui, arba Modern Talking dainas, jeigu liktum kitame etape? Bandyčiau sudainuoti. Sudainuočiau. Bet ko gero, metas nustot šaudyti ir priimti sprendimą ir pataikyti taikinį. Taip. Ar ne?
Tai pradėkim? Aš galiu pasakyti taip, nes mano kaimynas, prodiuseris Egmontas Bžeskas, labai nori roko šiame projekte. Yeah. Ačiū. Jūs turit vieną taip. Aš lygiai taip pat. Taip, už roką visą laiką. Liepužėlė. Ką tau sako širdis, Liepa? Vadovaukis širdimi. Mano mama sako, man žiūrėti šitą pasirodymą buvo faina. Jūs atrodėt kaip Metallicos lyderis, jūs dainavot panašiai, bet vėlgi, ar tai yra tas projektas, kuriame jūs tikrai norite dalyvauti? Nes vėlgi, tai yra projektas, kuriame reikia įsikūnyti įvairiausius atlikėjus. Ir ar jūs, nežinau, ar jūs, jums širdį ir prieš save bus teisingai įsikūnyti, nežinau, jį ten, tarkim, Deividą Zvonkų? Ar kažkaip nekovosite prieš save? Tai vat... Nemanau, man patinka iššūkiai. Ir jūs manot, kad jūs galite perlipti per save ir būti visiškai kitoks, nežinau, ne tik stovėti su gitara ir dainuoti Mamontovo Metallicos dainas? Aišku, man prie širdies tai rokas labiau, bet neatmetu ir popso. Apsispręsk. Rolandai, gali tu kažkaip tuo dar, aš nežinau. Aš galiu tau padėti. Padėk. Aš tau padėsiu, įtempdamas tave į dar didesnę duobę ir dar sunkesnę atsakomybę. Ir aš pasakysiu, ne, nepajutau aš nei Metallicos, nei Mamontovo. Atsiprašau, vyrukai. O ką mano publika šiaip? Bet kažkaip. Padėkit. Inga, mes gal moteriškai kažkaip pasitarėm dviese, gal nusprendžiam. Nežinau, žinok, toks dvilypis jausmas yra. Žiūrėk, yra kiti kozeriai. Mes nebeingos būgnam. Vienas. Taip. Ilgai nereikėjo. Tu turi tris taip ir mes pasimatysim kitame etape. Viskas gerai, viskas fainiai. Labai džiaugiuosi. Dėkuoju Nomedai, kuri išpiešė tokią nuostabią tatuiruotę. Dėkuoju kitiems žmonėms, kurie padėjo pasiruošti. Linkėjimai Gargždams. Iki!